Iki šiandien esame mes MTV studijoje ir dabar norime pakalbinti Ugnę, kuri labai laukia jūsų ir ypatingai laukia manęs. Taigi, Ugnė, prašome porą žodžių apie save. Labas. Labai labai jūsų laukiu, žiūri. Jau porą savaičių, sužinau, kai jūs atvažiuosite, sėdėjau studijoje. Labai jūsų laukiu, o apie save, ką? What you get is what you see. Žinau, kad neslėpsiu, labai malonu jumis matyti gyvai ir iš tikrųjų labai temtai žiūriu supermerkado ir noriu paklausti, kaip jums patinka supermerkado ir kaip jūs save čia išdėliojate? Kaip aš suvokiu šitą laidą? Šitą laidą aš suvokiu kaip laidą, kuri turėtų diktuoti jaunimui, kaip reikia atrodyti, ko reikia klausytis, ką reikia žiūrėti ir kaip reikia galvoti. Ir... Aš stengiuosi tai perteikti taip, kaip man tai atrodo. Kol kas man atrodo, kad tai darau visai neblogai. Žiūrėsim, kaip bus toliau. Ar jūsų pagrindinis užsiėmimas yra tai, kad jūs vedate, ar kaip čia kitaip pasakyti, laidas, ta prasme? Pagrindinis ir vienintelis. O ką veikite apie anksčiau? Mokiausi. Mokėties. Taip, aš kaip, kad nežinau, ar žinot, bet... Aš nežinau, ar žinote, bet į MTV aš papuoliau vos 17 metų ir buvau baigusi 11 klasių. Tai pirmus metus dar ir mokiausi. O dabar, pavyzdžiui, iš tikrųjų mes papasakosime jums apie Tauragę. Tauragė yra labai subtilus miestelis Lietuvoje. Ir ką jūs galite apie tai pasakyti, ką jūs žinote? Vienas iš mano operatorių yra iš Tauragės. Ar jis yra nuostabus? Pats geriausias. Jūs su juo siejate savo gyvenimą? Ne tik darbą. O kaip jums šiaip su juo sekasi? Puikiai, niekada nevėluoja, aš nekenčiu, kai žmonės vėluoja, dėl to puikiai su juo sekasi. O kokia žinutė, kokia yra valiuta Tauragėje? Valiuta? O dieve, degtinė gal? Degtinė. Aš nežinu. Ar norėtumėte pakilti kosmosą? Kartais tenka. Ką veikiate laisvalaikiu? Aš jo neturiu. Penktadienio vakarai. Su tai su ką tik klausinėjot, iš ko ėmėt interviu. Prieš manęs, tai su tais ir leidžiu penktadienio vakarus. O papasakote, kaip jums labai įdomu būtų suvokti, pamatyti, kaip jūs tai darote? Pamatyti? Jei norite tai pamatyti, turite atvažiuoti ir pabūti. O jeigu norite suvokti, turite gyventi su mumis. Nes čia yra... Ką galite pasakyti šio laikinių jaunimui, kaip jums reikėtų elgtis ir ką reikėtų daryti, kad pasiekti va, tokį nuostabų darbą, kaip jūs dirbate? Aš manau, kad jūs šitą darbą labai mylite. Ir ką jums reikėtų daryti, kad jie savo gyvenimo jėgoje pasiektų savo mylimą veiklą? Aš nežinau, iš tikrųjų, jeigu nori pasiekti tai, kad tu tai apie ką tu svajoji, tu turi, aišku, to siekti. Ir dėl to dirbti ir stengtis, kai va, jūs darot, kas yra labai sveikintina. Aš negaliu lyginti su savim, nes man tiesiog pasisekė. Aš dalyvavau atrankoj visiškai nesiruošdama, nerepetuodama, tiesiog būdama tokia, kokia aš esu ir man tiesiog pasisekė. Dėl to aš negaliu pagal save lyginti. Bet siekiant svajonės, tai tie patys banalūs pasakymai. Siek, daryk, dirbk. Taigi, ką galite palinkyti Tauragės jaunimui? Tauragės jaunimui? Ką čia be palinkėsi, turi tokią kompaniją kaip jūs, kuri jos turbūt išvalinksime. Ir aš mačiau, kad jūs atvežėt metalistam tortą. Reiškia, domitės, tai gal linkiu, kad tie tą patį darytum ir važiuotų į Vilnių. Žinokite, jeigu jūs mumis pasikviesite sekantį kartą, mes jums atvešime dar didesnį tortą. Tai jau gal metalistams, nes matėt, vyrai valgyt mėgsta, aš tai gal susilaikysiu. Galėsit perduoti jiems. Tai va, šitaip Ugnė kalba apie gražų gyvenimą Vilniuje. Dėkoju.